Šiandien kalbėsime apie šventasias mišes. Metas užkandžiams. Ateini? A, dar šiek tiek padirbėsiu. Aš einu užkasti. Ką valgysi? Pamatysi. Taip, šefe. Klausykit, regis radau kažką labai vertingą. Manau, tai verta, labai geras dalykas. Be abejo, to jau skambinsiu specialistui. Net negalvok apie tai. Ar nežinai, kas čia? Tikrai nežinai? Čia, deimantas. Taip, deimantas. Tu nori išmesti? Bet žinai ką, einam užkasti, aš statau. Sveiki, vėl žiūrintys katalikiškus dalykus. Idealią programą norintiems evangelizuoti pasaulį. Aš jūsų vedėjas Pablas Fernandesas. Ką tik matėte žmogų, kuris nežinojo turintis deimantą savo rankose ir vos jo neišmetė. Ir kitą žmogų, kuris žinojo jo vertę, bet negalėjo jo apsaugoti. Statau užkandžius. Daugeliu tas pats vyksta su šventosiomis mišiomis. Kai kurie nematė juose jokios prasmės, nes nežino, kas tai iš tikrųjų yra. Dėl to jie tinkamai neišgyvena šventųjų mišių. Tai toks puikus įvykis. Tai auka, kurią Kristus aukojo tėvui dėl mūsų. Turime istoriją, kuri padės tai geriau suprasti. Aš išbandysiu savo tarną Abraomą. Liepiau jam pasiimti savo vienintelį sūnų Izaoką, kurį jis mylėjo, ir paukoti jį. Taip, sūnau. Mes turime malkų ir ugnies, bet kur avinėlis aukojimui? Dievas parūpins. Nekelk rankos prieš berniuką ir nieko jam nedaryk. Dievas paprašė iš Abraomo didžiulės aukos, jo vienintelio sūnaus. Ši scena padeda mums suprasti Kristaus auką. Jis aukoja kaip kunigas ir aukojamas kaip šventųjų mišių auka. Tai yra pats svarbiausias momentas visoje žmonijos istorijoje. Dievo sūnus tapo žmogumi, kad stotų prieš šėtoną, kartu su visu blogio ir žmonių neteisingumo paslaptimi, tam, kad išgelbėtų mus nuo pragaro, bei suteiktų mums laimę amžinybėje. Štai, ką mes išgyvename per šventasias mišes. Tai negali būti nuobodu. Mes aukojame save Kristui sujungti jo aukoje. Kai asmo per šventasias mišes atiduoda savo gyvenimą Kristui, tai negali būti nuobodu, nes jis aukoja gyvenimą su juo. Ei, seniai, aš vis tiek nematau šventų mišių prasmės. Daug žmonių dalyvausių šventosios mišiuose, Kristaus aukoje ir neišsenkančios malonės išlėjime, sako, jog nieko negavo. Kodėl? Imkime pavyzdį. Vanduo visada teka iš fontano. Jei puodelis neprisipildo, ne fontano, o puodelio kaltė. Tai yra mūsų atvirumas. Jeigu esame purvini, negalime pasinaudoti fontanu, net jei vanduo yra švarus.
Jei nesame atviri jo planams, jo malonė nepasiekia mūsų ir mes liekame nelaimingi. Jei per šventasis mišes esame dėmesingi ir atviri kaip Marija, mes gausime ir skleisime malonę kitiems. Šią savaitę rekomenduoju eiti į šventasis mišes pasiruošus. Tėvas Pijus sakė, jog mūsų atvirumas šventosios mišiose turi būti toks, kaip Jono ar Marijos atvirumas kryžiaus papėdėje. Melskis bent po 5 minutes prieš šventasis mišes, kad pasiruoštum, ir 5 po to, kad padėkotum Dievui už tai, ką jis mums teikia per šventasis mišes. Jei nori daugiau informacijos apie šventasis mišes, spausk čia. Taip pat nepamirškite mūsų sekti Instagramoje, Twitteryje ir Facebook'e. Atmink, Dievas turi planą, kaip padaryti tave laimingą. Iki kito karto.